Aš esu Arūnas Vilkonsis, dailės mokyklos direktorius. Anykščiuose gyvenu, šiaip tai gimtinės kato Anykščiai, nors gimiau Ukmergėje, bet visą laiką Anykščiuose, nuo mažų dienų. Tai va, taip su ta dailė turi reikalų. Šiaip tai domiuosi visokiais techniniais dalykais, ten konstruoju, tenai su vaikais buvau su kiburelį prikūręs techninių ir pagrindė tai dabar užsiimu dailę. Pats šiek tiek kuriu ir vaikus mokau, vadovauju dailės mokyklai. Muziejus tai va, taip ir atsirado, kai mokykla įsikūrė, tai tokių įvairių daiktų, kurie buvo naudojami kaip neturmortų, sakėm, pastatymam tenai, nagrinėti visokias formas, kažką. Tai jų nedaug buvo mokykloje, tai va, taip truputį kaupėm. Ir atsirado toksai, žodžiu, jau čiutne perteklis tų daiktų, bet jau tas gavosi po kokių 20-30 gal metų. Tai kada mokykla įsikėlė į naujasnės patalpas, šitas patalpas vat, liko gerai, kad miesto valdžia vat, davė tas patalpas ir nutarė, kad čia reikia palikti tas senienas ir padaryti tokį dailės mokyklos. Nu, mes vadinam ne muziejom, bet dailės mokyklos muziejinė ekspozicija. Ir ta visokius tokius dalykus, kas tiktų ir dailės mokykloje, ir šiaip visokius Anykščių krašto, ten įvairius rakandus ir prietaisus mes va čia sukupėm. Kaip tik vat, šiemet per miesto šventę buvo toksai tos mūsų ekspozicijos pristatymas visuomeniai. Tai buvo paskelbta programoje šventės, iš tikrųjų susirinko žmonių, kas domėjosi ir tam meras dalyvavo atidarėme. Ir žodžiu, visi apžiūrėjo ir nustebo, kad va čia šitoje vietoje, tuose garažuose yra tokių dalykų, nes tikrai nieks nežinojo anksčiau. Tai va dabar jau jisai biškit aptvarkytas, nors čia dar to darbo daug yra. Čia ta varna jau iš Anykščius garsina jau per visą Lietuvą. Jau čia ir televizijos rodė, ir Delfi, ir ten visokie laikraščiai prašė. Šiaip atsitiko taip, kad radau mažą varniuką, jisai buvo iškritęs iš lizdo turbūt, vidurį kelio nepaskrendantis ir nusilpęs, tai jį užauginau, nu, taip, kaip sakyt, išgelbėjau ir jis dabar taip prisirišo, tas varniukas išmoko skraidyti, gyvena iš tikrųjų laisvėje, bet manęs nepaleidžia, su manim nori bendrauti, ne tiek palesti, jau gal susirando ir pats dabar maisto, nes būna jisai visą dieną laisvas ir bet tiek atskrenda. Ir su juo turi bendrauti, dar jį palesinti ir tokį va turiu dabar rūpestį. Šie mokslo metai dar pirmi, kai aš jį turiu, tai dar tik tai prasideda. Tai vaikams dar nerožiam, nebent, kaip sakyt, ten visiems sodo žmonėm ir kaimynam ir anūkam, tai jau, jo, ten įdomus dalykas. Ten visi sodininkai jau žino, kad yra tas varniukas, eina ir klausia, ar čia galime nusifotkinti ar parodyti anūkam ir dar kažkam.